Gamtos sargai vyksta į medžioklę. Šiandien pas mūsų akcija Medžiok saugiai. Kuo šildosi ginkluoti vyrai? Medžioklė ir alkoholis. Nu jūs pažiūrėkite, ar bent vienas net kvapų nesijaučia. Vietoj laimikio, bauda ir namo. Nuotaika truputėlį sugadino. Bebė. Auksinės medžioklių mintys. Jeigu mes nešaudinam žiūrių, tai laiš salėjai šernai ganytų sėknestų kasdien. Taip prasideda medžioklė. Ypač pavojinga pramoga. Vyrų rankose šautuvai, bene seniausiai žmonijos pramogai skirti ginklai. Netrukus prasidės variminė medžioklė. Deja, šiemet tokia medžioklė jau pareikalavo pirmosios aukos. Joniškio rajone Daukšių kaime vykusios medžioklės metu medžiokliniu šautuvu buvo sužeistas kitas medžiotojas. Nu, pasigirdo šūvis. Ir tas trečias buvo jau nuėjęs pasigriovę, kur varyje turėjo. Jis pribėga ir pradėjo stambėti, kad nusišovė. Atėjom niekada. Galim pasakyti. Ką pamatėt atėjo? Nu, guli žmogus, negyvusi šautoje. O jau buvo į policiją atvažiausias. Dėl šautinės žaizdos kojoje, nespėjus suteikti pagalbos, vyras nukraujavo ir mirė įvykio vietoje. Tas vyriškis nebandė draugui suteikti pirmos pagalbos kažkaip užspausti rankom kraujavimą? Tai gali bandė, bet kad į mediką atvažiavęs pasakė, sako, čia 2 minučių. Laiks. Arterija kažkur pakirta. O pirmą pagalbą jūs apmokyti suteikti? Nu, žinoma, kad apmokyti. Atvykę policijos pareigūnai sulaikė šovusį. Jam buvo nustatytas vidutinis girtumas. Varovas turėjo būti su neužtaisytų ginklų ir perlenktų. Be abejo, turėjo būti blaivus. Medžioklės taisyklės numato, kad neblaivus asmenys medžioti negali. Yra numatoma administracinė atsakomybė, jeigu medžiotojui yra nustatomas daugiau vidutinis arba didesnis girtumas. Administracinė atsakomybė yra bauda nuo 600 iki 1700 eurų, taip pat ginklo konfiskavimas bei teisės medžioti atėmimas nuo metų iki 5 metų. Tai kur vyrai prisigėrė? Nu, tai važiuodami savo šunis vežti, arba čia atvažiavo kaip varyt. Nu, kišenių tai netikrinu, mes irgi. O kaip jis pasiteisino, jums nekalbėjot, kad kaip prisigėrė? Nu kaip, jis jau, kaip atvažiavė, mes atėjom, jau buvo policija. Neseniai užfiksuoti ir dar du mirtimi galėjo pasibaigti atvejai. Ukmergės ir Švenčionių rajonuose. Nesilaikydami medžioklės taisyklių reikalavimų, medžiotojai supainiojo vienas kitą su miško žvėrimis. Laimė, abiem atvejais medžioklė baigėsi ne laidojimo rūmuose, o ligoninės palatoje. Kodėl medžioklėse įvyksta nelaimės? Nes vyrai pernelyg atsipalaiduoja, teigia aplinkosaugininkai. Kone kas antrame jų reide nustatoma medžioklę reglamentuojančių teisės aktų pažeidimų. Aš dabar matau visus mūsų šiuo metinio reido dalyvaujančius ekipažus, kuriuose vietose jie randasi. Ir matau, kad jau visi savo starto pozicijas pasiekia pirminio patikrinimo, kur buvo suplanuota. Ankstyvas šeštadienio rytas. Pila lietus. Kartu su Kauno regiono aplinkos apsaugos departamento gyvosios gamtos inspektoriais vykstame į akcijos Medžiok saugiai reidą. Bus tikrinama, ar medžiotojai racionaliai naudoja medžiojamųjų gyvūnų išteklius, atsakingai tvarko medžioklės dokumentus ir ar moka elgtis su ginklais bei pramogauja blaivus. Dirba 3 ekipažai, Kauno rajone, 1 Jonavos rajone dirba. Vilkijos apylinkės pareigūnai pastebi pamiškėje paliktus automobilius. Paliktos 2, bet tuščios. Šiuose Pakaunės plotuose ką tik prasidėjo variminė medžioklė. Varimo pradžia dabar yra. Jie apstoja miškelį, varovai pasiruošę varyt. Reiškia, medžiotojų linija kitam gale turėtų būti. Pagal taisyklės. Nutariama nestabdyti medžioklės. Ar medžiojama pagal taisyklės bus stebima iš toliau? Dabar žiūrim, kaip medžiotojai elgsis. Duodam jiem pareit. Svarbu, kad medžiotojai nepastebėtų pareigūnų. Taip. Jie dabar važiuojant mūsų šituo keliu pamatys. Nebent mes, žiūrėk, į kairę nusuka kelias. Važiuojam šitaip. Važiuok čia.
Iš miško laukais pasileidžia gyvūnai. Šioms stirnelėms pasisekė, šiandien jos nevirs kepsniais. Stirnos bėga, kompaktiškas miškelis išbėgo ir bėga per laukus. Šitom pasisekė. Tolumoje girdėti varovų balsai ir medžioklinių šunų lojimas. Pareigūnai pastebi, jog ne visi varovai dėvi ryškias liemenes, o kai kurie medžiotojai neturi ryškių kepurių. Netrukus bus fiksuojama dar daugiau pažeidimų. Pats laikas pradėti operaciją. Tai dabar jau greičiau, kad jie šiandien nespėtų mus susizvanyti. Perskaityti. Jau dairosi vaikai. Tikėkimės, kad labai. Stopai dar prieki dega, neišlys labai, sakysim šviesos. Kol kas nesumedžiotas ne vienas laimikis. Nulis, tai medžioklės lapą tada. Parodykite mums pradžią. Visi čia medžiotojai ar ir daugiau? Yeah. Tai kelintas varymas vyksta? Pirmas, antras, dabar trečią varysit. Trečią varysit. Yeah. Dabar varyt šitą miškelį? Jo. Nu ir nieko nepavyko sumedžiot. Kad stirnus visos ėjų šėjus ir taip. Vyrai išsirengė medžioti stirnų. Ir šernų, jeigu paklonu. Turkoje. Kaip medžioklė šiandien? Nu, kad oras toksai. Bet tokia ir medžioklė. Nu, bet žvėrių yra, laksto aplink. Yra stirnų pagrindė, bet tai stirnos labai jautrios. Mes atvažiavom, jos jau viskas per lauko, kiek 10 išbėgo ir viskas. Sunku pataikyti? Pataikyti, kai atbėga, tai gali pataikyti, bet kai jos jau pajunta iš visą ir lekia. Kaip jūs tokie rimti vyrai tiek metų medžiojat ir šiandien nieko dar nesumedžiojat? O čia gamta daro savo. Gamta daro savo, žvėris yra mokinti. Kur jūsų ginklas yra? Šovinio nėra viduje, nėra gerai. Jūsų čia taip. Ginklas ant peties, jūsų perlaužtas. Perlaužtas. Tvarkoje. Taip, jūsų ginklas ant peties, daugiau ginklų neturit mačiūmą. Ne, tikrai ne. Zuikio balto ir neturit sumedžioję. Ne. Toliau pareigūnai tikrina medžioklės dalyvių dokumentus. Medžioklėje, kaip ir aviacijoje, saugaus elgesio taisyklės išrašytos krauju, tad bet kokia smulkmena čia yra gyvybiškai svarbi. Tiksliau išpilti medžioklės lapą svarbu tam, kad gavęs medžioklės vadovas tokį lapą žinotų, kaip gali organizuoti medžioklę ir kokiu būdu. Nes joje gali būti nurodyta iš vis, tykojant, sėlinant, su šunimis, be šunų, medžioklės būrelio vadovas turi teisę įrašyti į lapą būdą, kokiu būdu medžiojama ir kokį žvėris medžiojama. Visi 15 metais išsilaikė saugų elgesį, vienu metu būrelis čia visas praegzaminuotas. Organizuota. Nepaisant to, kad visi būrelio vyrai išlaikė saugaus elgesio su ginklu egzaminą, vienam iš jų medžioklė šiandien teks baigti. Paaiškėja, kad medžioklis nepasijėmė ginklo dokumento. Mes matot, nežinom, ar jums šitas ginklas iš jūsų priklauso šiandien dieną. Ne, tai atvežite, tai turi. Tai kol kas aš jūsų dokumentus pas save įsidėtų, pabaigsim patikrinimą. Tai arba galiu paskambėt atvežti tada ir visą. Kiek metų medžiojat jau? Daug. Tai kaip čia taip? Nu tai kad susimaišė, matyt, ne tą pažiūrėjau kortelę, marga užrašyta šautuvai, tai vienodai, tas ir tas vienodas. Viskas tie patys. Neatidžiai pasižiūrėjo šį rytį. Turbūt. Užsimiegojo? Ne, užsimiegojas. Visada įmu visas, o šiandien kaip tyčia pasiėmiau vieną tik tai tą kortelę. O tai visas turi tris šautus, tai tris kortelės turi. Yra būdų šautojai vienuolį. Kortelė tai nurodo, kad jūs esat savininkas. Jeigu jūs neturi, tas ginklas gali būti bet kieno. Ir mes jį privalėtume sulaikyti. Iki kol jūs aiškinsime aplinkybės. Kol pareigūnai aiškinsis aplinkybės, medžiokliui teks atsisveikinti su ginklu. Surašysim paėmimo protokolą, kad mes paimam iš jūsų ginklą. Jūs pirmąjį atvyksite inspekciją, atsinešit savo leidimus ir mes jums ginklą gražinsim, jeigu atitinka leidimai numeris. Medžiotojai sunkiai sekasi ne tik su dokumentais, bet ir pačiu ginklu tvarkytis. Šautuvas turi būti išardytas, bet tai šauliui pavyksta ne iš karto. Kad visi medžioklės dalyviai laikytųsi taisyklių, privalo pasirūpinti medžioklės vadovas. O tai kaip jūs kaip vadovas nepatikrinot, su kokiais ginklais jūsų klubo nariai medžioja? Taigi medžioja kaip? Tai bilietą pasižiūri ir leidimą, kad turi. O kai šiautau, kai skita matytų, išmintę tą pažiūrėjai. Kiekvieną tą leidimą, kad reiškia, žinai, jau kaip ne pirma medžioklė. Čia pažeidimas šioks toks? Nu, šioks toks, bet atvežtų. Tai, sakyčia, ko jis neturėtų, tai aš suprasčiau. Ateina, parodo bilietą, viską turi leidimą šautuvai, kada lapą pildžiau. O kad būtent ar ten šautuvą, tai nu, nesutikrinti tą numerį. Nu, jūs kaip vadovas turėt patikrinti, nepatikrinot, reiškia, jūs negalit garantuoti, kad jis turi tuos leidimus. Ne, kai iš ne pirmą kartą medžioja. Ir vadovas dar neužtikrinot vieno dalyko. Pas jūs įrašyta
tyliuoju būdu varyti lape. Taip, kaip man rodyt. Parašyta varyti tyliuoju būdu. O kokiu būdu jūs varyt šitą varymą antrą? Paaiškėja ir dar vienas pažeidimas, už kurį protokolas bus rašomas ir medžioklės vadovui. Medžioklės lape įrašytas netinkamas medžioklės būdas. O kas aplinkosaugininkam užkliuvo tą medžioklės lape dabar? Nu, kad ten ne šiaip užrašiau, ten būrelio pirmininkas, kad tyliuoju varimo, bet tai dabar pakeista. Tai. O tai kokiu būdu medžiojot? Nu, medžiojom, tai varovai eina, jie tik tai tiek pasakyti, kad jie nerėkautų taip, kad eitų. Tyliau ir viskas. Nes taip, tai jeigu eina su varovais, tai jau reikia ir viskas, o aš prieš medžioklę pasakiau, kad ne, garsiai nešūkau, tik tai, va, kad viens kitą tik tai girdėjo. Priminsime, varovus pareigūnai girdėjo būdami už gero puskilometrio. Stovėdami už pusės kilometro atstumo girdėjom varovus. Tai ar čia labai tylus būdas, kai per pusę kilometro tokio orų girdisi? Aš per daug sakiau, ir nešaukit, sakiau, kad viens kitą tai girdėtum, tai tai tie. Nu, mes buvom tikrai už pusės kilometro ir mes gerai jūs girdėjom varovus. Taip, kad vadovas neužtikrinot būdo tylaus. Už netinkamai organizuotą medžioklę jos vadovui gresia piniginiai nuostoliai. Nuo 28 eurų, bet jeigu žmogus metų bėgyje nėra baustas, tai gali per 10 dienų susimokėti pusę minimalios baudos, tai ištraukia 14 eurų administracinę baudą, jeigu žmogus pasikartosiu nėra baustas metų bėgyje. Ir tai nėra šiurkštus pažeidimas medžioklės taisyklių. O buvot bausti metų bėgyje? Ne. Tvarkingai medžiojat? Ne, nebuvo niekada čia pirma, kad taip. Priekaištų aplinkosaugininkai turi ir medžiokliui pranui. Variminės medžioklės taisyklės aiškiai apibrėžia, jog medžiotojai turi būti gerai matomi, dėvėti gana ryškias kepures. Sutikite, kitam medžiotojui poną Praną miške pastebėti būtų sudėtinga. Nu, bet jeigu pasisukat kad priekiu, tai nesimato, priekiu, kad tai. Aš visą žiūrėti priekiu. Jūs kaip ir formaliai reikalavimus išlaikęs, bet dėl pačio saugumo, ponas, aš norėčiau jums pasakyti, kad kitą kartą ryškiau apsirenkite, nes galima. Jūs formaliai taip, teisus esat. Pagal tikimybių teoriją nelaimė gali užkirsti visas kardomąsias priemonės, vis tiek iš milijonatį vienas atvejis įvyks. Nieko nepadaryti. Nu, bet, tokia tikimybių teorija. Patyrę medžiotojai žino, kad šioje srityje laimės geriau nebandyti ir likimo tyčia neerzinti. Palinkime Pranui įsigyti ryškesnę kepurę. Medžioklė atrodė, vyko viskas tvarkingai, bet patikrinus dokumentus, paaiškėjo, kad medžioklės vadovas prieš pradėt medžiokliai nepatikrino visų medžioklės dalyvių ginklų dokumentų. Tuo pasekoja vienas medžiotojas medžiojo neturėdamas ginklo kortelės. Ginklas buvo sulaikytas, kol išsiaiškė, kol pristatys inspekciją kortelę ginklo dokumentus ir galėsime jam gražinti. Kitas pažeidimas, nes medžioklės lape buvo nurodytas būdas, tyliuoju būdu varymas. Ir nebuvo laikytas iš šitų reikalavimų varymo metu. Ar tai šiurkštus pažeidimai? Šitą mes aiškinsimės vėliau. Kviesimės būrelio vadovą, kuris išdavė medžioklės lapą, aiškinsimės, kodėl jisai rašė tą būdą, kokia buvo numatyta medžioklė šiandien ir ar medžioklės vadovas teisingai organizavo ją. Reidas tęsiasi, ką tik gauta informacijos apie netoliese vykstančią komercinę medžioklę. Žiūrim, ką turim. Tokiose medžioklėse paprastai dalyvauja daugiau medžiotojų, kuriuos prižiūrėti ir suvaldyti daug sunkiau nei vienas kitą gerai pažįstančius pavienių būrelių medžiotojus. Turėtų būti ir užsieniečių, mums žada pareigūnai. Būtent komercinėse medžioklėse, į kurias susirenka šios pramogos entuziastai iš viso pasaulio, ir įvyksta daugiausiai nelaimingų atsitikimų. Jo, linija priekį stovi. Toliau važiuoti pavojinga. Palei kelią išsirikiavusi medžiotojų eilė tyko žvėrių. Jo, pavojingai stovim iš tikrųjų. Prasileidus langas gali liuopti. Jo, jo. Šūviai prislopo, atrodo, kad medžioklė baigėsi, pareigūnai ryštasi priartėti. Rodos medžioklė buvo vaisinga, pakelėje saugomas varovų guli šernas, kaip paaiškės toli gražu ne vienintelis šiandienos laimikis. Ai, tenai dar sumedžiotas šernas, o medžiotojas sumedžiojo, sako. Pagal taisyklės sugrįžtantis medžiotojas ginklą turi neštis neužtaisytą ir jeigu leidžia jo konstrukcija, atlenkta. O jūsų lygiavamzdis ginklas? Kodėl ginklas neperlaužtas? Lietus lyja. Tai lietus lyja, tai nesvarbu. Turėtų būti perlaužta. Fiksuojamas medžioklės taisyklių pažeidimas. Neštis neatlenktą ir užtaisytą ginklą draudžiama, tai pavojinga gyvybei. Šautuvas ne lazda, kuri tik patarlėse šaudo.
visada yra tikimybė, kad ten gali likti šovinys, gali šautuvas iškristi, gali pats tokiu oru slidu paslysti, griūti, iššaus, gali sužaloti kitus ir pats susižaloti. Nu, čia viskas yra dėl saugaus, dėl jų pačių saugumo ir aplinkinių. Nebaisų medžiokliai varovų būtų? Ne, jau pripratėme. Medžiotojai vis dėl to ginkluoti tokiais mirtinais ginklais. Na, koks skirtumas. Kaip reikia stovėti, kad nepataikytų medžiotojas į varovą? Nu, tai medžiotojas tie turi žinoti, ne varovai. O žino medžiotojai? Tikriausiai žino, jeigu medžioja. Yra tekę tai pajusti, kad kulka prašvilptų? Ne, neteko. Pabelskai tris kartus į beržą kokį. Jau ne vienas į beldžio. Gerai, kol kas bilietėlis lieka pas mane. Kodėl? Todėl, kad jūs nešėtis... Kad atsimint. Ginklą. Neperlaužta. Paskui pabendrausime daugiau. Tai grįžot iš medžioklės plotų su užtaisytų šautuvo? Ne, neužtaisytas šautuvas. Tiesiog lietus lyjo, jisai buvo neatlaužtas ir tiek. Ir čia jau toks pažeidimas didelis? Nežinau, jokio čia pažeidimo nėra. Aš nežinau, kuo jie prisikabino. Viskas bus paaiškinta protokole, kuris bus surašytas, kai tik pareigūnai patikrins kitus jo ginklo brolius. Spina atitraukta. Gerai, turkoja viskas. Kol vieni medžiotojai trypčioje aplink laimikį, kiti jau šildosi. Kauno gyvosios gamtos inspekcija, patikrinsim medžioklę. Pradžioje patikrinkim. Kas yra jūs medžioklės vadovas? Perspėjom, kad šiandien pas mus akcija Medžiok saugiai. Dirbam kartu su LRT televizija. Bus parodyta laidoje, kaip jūs šauniai medžiojat. Vyrai, kas pavalgė su dokumentėlės, būtų smagu, kad atėtumės. Dauguma medžiotojų supranta tokių patikrų svarbą ir mielai vykdo pareigūnų prašymus. Excellent. Gerai, kad mus tikrina, sako Adolfas, svečias iš Norvegijos, kuriam šiandien pasisekė sumedžioti elnę. Jums dažnai tenka tikrinti tokias medžioklės, kuriuose dalyvauja ir užsieniečiai. Ar jiems gerai išaiškinamos na, lietuviškos medžioklės taisyklės? Įvairių atvejų. Prieš metus laiko turėjome atvejį, kai varominiai medžiokliai medžiojo norvegai ir sumedžiojo draudžiamų metu stirną. Tai buvo sausio mėnesį, kai jau stirnų negalima medžioti. Ir paskui teismo metu norvego advokatas teigė, kad jam buvo blogai išaiškintos taisyklės ir jisai nesuprato, kad negalima medžioti stirnų. Čia atvažiuoja žmonės iš visur, kaip matote, iš visų šalių, iš kitur, net ir ne klubo medžioklė. Ir mes jiems stengiamės padaryti medžioklę, kad jiems patiktų. Tai yra ruošiamės tai medžioklė, kaip matote, nuo varimo, nuo sudėliojimų, kur bus varimai, nuo varovo parinkimo, nuo pietų, viskas iki pat galo. Kaip užtikrina saugą šitose medžioklėse? Kiekvienam medžiotojui asmeniškai pasisakau, kiekvieną medžiotoją į jo šūvių vietą, parodo kryptis šūvių, varovai, kaip matyt, visi vaikšto su liemenim. Kiekvienas medžiotojas būtent turi, negi prakirstus yra linijos, kur yra jo šūvis. Ir visiems iš ryto instruktažas, stovėjimo vietų instruktažas, man atrodo, kad tai yra saugu. Medžioklė ir alkoholis. Nu, jūs pažiūrėkit, ar bent vienas net kvapų nesijaučia. Saugus elgesys svarbiausia medžioklės taisyklė, kuriai negalima taikyti išimčių. Vis dėlto, toks aplinkosaugininkų kruopštumas erzina šių taisyklių pažeidėją. Kiek metų medžiojame? Nuo 65. Tai taisyklės ko puikiausiai žino? Lietus kailyje gali būti šautuvas neperlaužtas. Yra tokia taisyklė išrašyta, ar ne? Tai ką darysit, aiškinsitės toliau su jais? Tegul jie patys žiūrės. Matau nuotaiką truputėlį sugadino. Be abejo. Ar lyja lietus, ar vėjas stogus rauna, medžioklės taisyklės, anot pareigūnų, nuo oro sąlygų nepriklauso. Teisės aktus iš to niekur nėra parašyta. Čia žmogaus nuomonė, jis taip galvoja, gal ir teisingai galvoja, kad neprilytų jų ginklą, bet saugumo technika medžioklės metu reikalauja, kad ginklas būtų atlenktas, nešiojamas. Ginklą galima užtaisyti, atsistojus į medžiotų į liniją ir stovint savo vietoje. Nueinant iš linijos ir reikia atlenktų ginklų pareiti ir ateinant į liniją. Tai šiuo atveju bus fiksuojamas pažeidimas, ar ne? Šiuo atveju yra padarytas saugaus elgesio medžioklėje pažeidimas. Jei žmogus neginčia pažeidimo, jam skiriama pusė minimalios baudos – nuo šių metų 15 eurų. Kitų pažeidimų šioje medžioklėje neužfiksuota. Pernai pareigūnai visoje Lietuvoje suorganizavo pusketvirto šimto reidų. Dalis jų buvo skirti saugumo reikalavimų medžioklėje kontroliai. Reiduose užfiksuoti 136 pažeidimai, patikrinta beveik 1800 medžiotojų.
Nuo spalio vidurio vykusios akcijos Medžiok saugiai metu iš brakonierių konfiskuoti 27 pažeidimo padarimo įrankiai ir priemonės, spastai, kilpo, šautuvai, naktinio matymo prietaisai bei du automobiliai. Pasimokysi, visada išleidom blaivių su medžiokų, nieko blogo niekada nebuvę. Čia matyti, man kišenio netikrinti žmogų. Tiek pats medžiotojas turėjo būti atsakingesnis ir medžioklės vadovas. Taip pat turėjo neprileisti prie medžioklės neblaivių asmenų.